ne pirmoji rinktinės stovykla. Gerai, gerai, labai patenkintas. Atrodo, gerai padirbėjom ir tikrai patobulėjom šiandien. Kaip apskritai vertinate na, tą iššūkį šių metinį dalyvauti rinktinės stovykloje? Su labai pamalonintas pakvietimu į rinktinę, aišku, darbo yra daug ir tikėkimės visi patobulėsim čia. Kaip vertinate konkurenciją ir savo galimybes patekti į rinktinę? Šansų, kaip visą laiką yra, nebūčiau čia, jeigu nebūtų. Konkurencija tikrai yra labai didelė. Mano pozicijoje yra tikrai labai daug gerų žaidėjų ir aišku, aš stengsiuosi. Ačiū labai. Sėkmės.